Turbūt, kas esate mano kartos arba vyresni, kažką jums sako 2004 metų kalėdos. Mums tai turbūt europiečiams ir didžiai daliai pasaulio buvo eilinės, tradicinės ir linksmos jaukos kalėdos. Tačiau čianais, Indonezijoje, ypatingai Ačecho regione, 2004 metų gruodžio 26 diena yra Gedulo diena. This epicenter was off the island of Sumatra in northwestern Indonesia. Across six countries in southern Asia, the death toll is now rising. Momentum. Those watching panicking as it engulfs everything. As the terrible picture of damage emerges. Picture repeated across the areas that have been hit. Thousands have lost their lives here. And government officials say... Todėl nebereikalo važiavau daugiau negu 2,5 tūkstančio kilometrų nuo Džakartos iki pat Ačecho regiono ir tiksliau iki Banda Ačech miesto, kuris buvo labiausiai nuniokotas cunamio. Tai buvo visiškai standartinis rytas, žmonės darbuojasi, kraunasi prekes ir verda gyvenimas Banda Ačecho mieste, kuris yra administracinis centras viso Ačecho regiono, pačio vakariausio regiono Indonezijoje. Ir 7 valandos 58 minutės vietos laiku įvyksta tai, ko žmonija dar nėra mačiusi. 9,1, o kai kur ir teigiama 9,3 balo žemės drebėjimas. Tai skaitomas pats stipriausias žemės drebėjimas užfiksuotas žmonijos istorijoje ir 2 minutės vietiniai negali pastovėti ant kojų, viskas dreba, byra, bet tai dar nėra blogiausia. Plötsligt så försvann allt vatten. Och nu så står alla båtar som ni ser här helt strandsatt. Sara, hon ser glad. På 20 sekunder så kom det ungefär 4 meter vatten. Helt jävla sjukt. Kai vyksta tokio masto žemės drebėjimas, tu negali tikėtis geriausio. Ir kas iš tiesų yra dar blogiau, kad žemės drebėjimo epicentras buvo vos 160 km nuo Sumatros pakrantės. Ir šio žemės drebėjimo gale prilygo 20 petadžiaulių arba 2 kartus daugiau, negu buvo visi kariniai ginklai panaudoti per antrąjį pasaulinį karą. Ir ką žmonės pastebi per pirmasis minutės, kad traukiasi vandenyno vanduo. Šimtus metrų vandenyno vanduo atsislenka, atverdamas didžiulius plotus koralų, paplūdimių, smėlio ir taip pat, žinoma, daug žuvies. Ir dar to žmonės nenuspėdami, vietiniai žmonės nenuspėdami, kas šiandien vyksta, daugelis iš jų nebėga iš paplūdimių, o atvirkščiai eina rinkti žuvies, kuri tiesiog vartaliojasi ant paplūdimių. Ir radiolokaciniai palydovai užfiksuoja vos 160 km nuo šitos pakrantės 60 cm bangą, kuri yra daugiau negu 200 km, judančia 900 km per valandą greičiu į abi pusės. Tai vadinasi, tas greitis prilygsta keleiviniams lėktuvams. Die brechen da hinten und die Wellen, die brechen da hinten auch heftig, oder? Alter Schwede, was da hinten abgeht. Nein. Ir vos per 20 minučių banga pasiekė artimiausią krantą, kas yra būtent vakarų Ačecho pakrantė. Ir cunamis susidaro iš 3 bangų, pirmoji 1-2 metrų užliedama viską. Ir tada artėjanti 25 metrų juoda banga. Ir žmonės sakė, kad garsas buvo lyg kažkokio griaustinio, lyg kalnas judėtų link žemyno.
my God, look at the waves coming. Clear out, people! Clear out! I hope no one was out there. Oh my God, look out! Get in the room, get in the room, get in the room. We're leaving today if we can get out of here. Niekas nebuvo perspėti, niekas nesuprato šito vandenyno atsitraukimo, kodėl tai vyksta, kodėl vanduo taip greitai dabar grįžta ir finale viskas buvo per vėlu. Per vėlai žmonės pamatė, kas iš tiesų ateina ir kas laukia jų. Tuo metu Indonezija neturėjo jokių perspėjimo sistemų, stebėjimo sistemų cunamio, ką jau turėjo Ramiojo vandenyno regionas, kurios galėdavo numatyti esančius cunamius, kažkokius pavojingas situacijas. Tai tiesiog esantys davikliai vandenyne, kurie fiksuoja, koks yra vandens lygis, koks yra vandens greitis ir jeigu atsiranda tokia situacija, kad vandens lygis padidėjo, srovė pagreitėjo, yra perduodamas signalas į palydovą, tada į žemyną ir tuo metu jau galima perspėti žmonės, kad artėja cunamis. Ir šitos pastarosios kelios dienos, kurias aš važiavau palei Ačecho pakrantę, tai buvo būtent šitas visas regionas ir nušluotas prieš vos ne 20 metų. Ir gamtos galybė pirmoji pajuto Melaboho miestas, neturintis visiškai jokio natūralaus barjero, jokių salų vandenyne. Tiesiai jį smigo 25 metrų banga, kuri tęsiasi į žemyną daugiau negu 2-3 km, nušluodama miestą vos per keletą minučių. Priešingai, Banda Čechas turėjo keletą salų aplinkui, kurios taip pat buvo nušluotos, bet ten nebuvo daug žučių, nes žmonės spėjo pabėgti į kalnus ir įsigelbėti. O Banda Čechas irgi yra visiškai lygus miestas, neturintis didelių iškylimų ar kažkokių kitų barjerų, kuris leistų sustabdyti cunamį. Ir įdomus dalykas įvyksta tai, kad dėl difrakcijos pasikeičia bangos smogimo galia ir kryptis. Ir banga pagrindinė smogė ne iš vakarų, o labiau iš šiaurės vakarų, tiesiai į miesto centrą, stumdamas viską, kas tik tais įmanoma. Eyewitnesses described the tsunami as a black giant, a mountain and a wall of water. The height of the waves when they reach the shore is estimated at 20 meters and it's therefore clear that the coastal districts were swept away with enormous force. Tai trečias pagal dydį cunamis nusinešusių žmonių skaičių žmonijos istorijoje. 163 tūkstančiai Indonezijos gyventojų žuvo per šitą katastrofą, daugiau negu 30 tūkstančių gyventojų skaitoma dingusių, o daugiau negu 500 000 nebeteko stogo virš savo galvos. O bendrai šitas tsunamis palietė netgi 15 valstybių. Nors jau ir šiai dienai Indonezijoje yra sustatytos stebėjimo ir perspėjimo sistemos. Bet visgi bendrai Indonezija yra per silpnai pasiruošusi tokio tipo ir tokio mastelio stichiniam nelaimėm.
I came to Aceh 7 days after the tsunami as a volunteer. I visit village affected by tsunami. So I saw a lot of dead bodies in the street and in the coast, and also so many houses destructed. So it's not only what you see, but also what you smell. Tai po 2004 metų miestas iš pagrindų buvo atstatytas ir bendram fonde buvo suaukota net 7 bilijonai dolerių. Tai iš tiesų miestas turėjo prisikelti, nes viskas tiesiog buvo nuplauta. Ir po šitos katastrofos buvo pastatytas muziejus, kuris taip ir vadinasi Tsunamio muziejus, bet čionais yra ne tik muziejus, bet taip pat ir kaip pastatas, kuris tarnauja kaip evakuacijos pastatas. Čionais žmonės gali ateiti, jeigu įvyktų vėl tokia pati nelaimė. Jisai suprojektuotas taip, kad galėtų atlaikyti panašaus tipo bangas. Muziejus susideda iš kelių aukštų ir labirintais atveriama viena kita ekspozicija, truputis informacijos, parodoma, kas tuo metu įvyko ir kiek žmonių tiesiog prarado viską. Aplink muziejų išdėliota tuo metu nuplautos transporto priemonės, medžiai, sraigtasparniai. Kad suvokti, ant kiek yra vanduo galingas, galima vien suprasti iš vaizdo už mano nugaros. Ne, tai nėra pakrantė, tai yra miesto centras ir kur jame stūkso laivas. Dabar teritorija yra uždaryta kažkodėl, bet šitas laivas buvo nublokštas per tsunami ir suniokojo iš tiesų ne vieną dešimtį, kiek rašoma, namų, labiau net šimtais namų, kuriuos jisai nubloškė, ir dabar viduje yra įrengtas muziejus ir toksai padarytas kaip memorialas. Na ir šita visa teritorija yra autentiškai išsaugota taip, kaip buvo 2004 metais po gruodžio 26. Na ir turbūt tokie įvykiai dar kartą parodant, kiek mes esame maži, smulkus ir esame svečiai iš tos mūsų motulės gamtos. Gamta motulė gali būti negailestinga, žiauri ir viską atimanti. Ir mes niekad nežinom, kada jinai suplanuos smogti ir vėl, ir vėl, ir vėl. Na ir pabaigai palinkėsiu, kad Žemėje būtų kuo mažiau tokių paskutinių Dievo teismo dienų ir kaip nors sugyventume su gamta. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrėjot, ir linkėjimai iš Banda Ačecho. Pas lihat mama pulang, senang. Mama, dia bilang kan mama Adi dah pulang. Saya senang langsung peluk mama. Adi ini mama. Bilang itu dia peluk terus mama. Kakak dah, kakak peluk terus dia kayak gitu. Sampai kakak enggak tahu dia kayak dulu. Sakit tu. Tak tahu lagi ya, Kak.